kova su Kanados ekipa, kokios išvalgos tavo apie būsimą varžovą? Labai stipri komanda, žinai, turim visi dirbti gynyboj. Jie labai greitai žaidžia, turi daug metimų, tai turėsim kartu kaip komanda gynyboj dirbti. Matėme, kad vakar dienos rungtynėse su Australija, australų priekinė linija sukėlė daug problemų kanadiečiams. Mes taip pat rinktinė mūsų turi priekinę pajėgę liniją. Ar taip pat bus tas mokomasis ginklas, kai bandysite įveikti Kanados? Mes skalpą darė, žinai, ir bandysim tą pranašumą išnaudoti. Bet bus komandiškas žaidimas kaip už vakar ir bandysim iškoti pergalę. Domantai, Kanados gretose yra tavo draugų, ar ne? Bus smagu prieš juos sužaisti? Nu jo, aišku, bus smagu, tada tris draugus, kur aš buvau komandai su, tai žinai, visai, kad smagu yra žaisti prieš juos. Pats rungtynėvai su Corey Josephu, kaip jį reikia sustabdyti, nes Kanados rinktinės labai svarbus? Jo, jis labai geras gynėjas, čia turi, čia kaip sakyti, turi didesnį, kaip sakyti, vaidmenį. Jo, vaidmenį, daugiau metų pick and roll, labai geras pick and roll žaidėjas ir labai gerai skaitų žaidimą, tai sakyva, bus komandiškas gynybinis efortas. Vakar komandos draugai kartojo, kad reikia pamiršti tą lengvą pergalę, ar pamiršo tą pergalę? Jo, pamiršom jau viskas, jau vis turim koncentruoti ant Kanados ir rytoj viską bandysim išpildyti. Treneris Dainius Adomaitis daug kalba apie koncentraciją komandos, kaip pavyksta tai išlaikyti, ypač po tokios pergalės? Ne, mes visi žinai, mes visi žinom, dėl ko čia atvažiavom, čia pirmas varžybas, aišku, gerai, kad labiem, bet jau viskas jau turim pamiršti ir rytoj jau kitas varžybas.